non temette. Il nostro Padre è paziente, ci ama, ci dona Gesù per guidarci nel cammino. Nebijokite, mūsų tėvas yra kantrus, jis mus myli, jis mums dovanoja Jėzų, kad mums vadovautų kelionėje į pažadėtąją žemę. Jis yra šviesa, kuri išsklaido sutemas, jis yra mūsų taika, drąsino ir guodė popiežius Pranciškus Romoje švęsdamas pirmąsias savo kalėdas. Pasaulis dar kartą mato Dievo stebuklą. Dievas yra ištikimas su žmonėmis sudarytais sandorai ir laikosi duotų pažadų. Jis dovanoja mums savo sūnų, kad jis būtų mūsų brolis, kad nušviestų mums kelią per sutemas. Kalėdų nakties mišių homilijoje popiežius priminė, kad visi esame keliaujanti tauta, kad visų mūsų gyvenime yra šviesos ir šešėlių. Jei mylime Dievą ir brolius, keliaujame šviesoje, bet jei mūsų širdis užsidaro, jei mumyse įsigali išdidumas, melas, savo naudos siekimas, tuomet nusileidžia sutemos, aplink mus ir mumyse. Kiekvieną dieną, o ypač dabartiniu malonės metu, žmogus gali matyti šviesą, nes Jėzus apsigyvendamas tarp mūsų yra mūsų gyvenimo ir pasaulio prasmė. Tikras Dievas ir tikras žmogus gimė tarp atstumtųjų, nes jis nėra tik išminties mokytojas, tik idealas, kurio nesugebame pasiekti, bet kūnu tapusi meilė.